Sveiki, čia tiek žinių, kai kalba ekspertas. Per 3 mėnesius trukusį karantiną Lietuvos žmonės gyveno su įvairiais suvaržymais, kurie buvo įvesti siekiant suvaldyti viruso plitimą. Ar visi jie buvo pagrįsti, nuomonių yra įvairių. Ar visi jie buvo apgalvoti, abejoti verčia tai, kiek kartų operacijų vadovo sprendimai buvo pakeičiami per naktį. Ar visi jie buvo ne tik tai reikalingi apgalvoti, bet ir teisėti. Ar dabar pacientų teisę gauti gydymą užtikrinama ir ar garantuojamos medikų konstitucinės teisės. Ne tik galimybės gydymą suteikti. Apie tai pokalbis su medicinos ir farmacijos teisės ekspertu ir čia su mumis yra teisininkas Andrej Rudanov. Sveiki, ačiū, kad atvykot. Jūsų požiūriu, ar teisė per karantiną nebuvo uždaryta karantine? Sveiki. Žinokit, teisininkam per karantiną darbo buvo daug. Ir mes galim pasakyti, matyti vienareikšmiškai, kad klausimų, kurių kildavo tiek verslui, tiek medikam, tiek pacientam, tiek kiekvienam vartotojui, buvo žymiai daugiau negu įprastiniam sąlygom. Natūralu, tiek advokatūra, tiek notariatas, tiek antstoliai turėjo atitinkamą apribojimų ir dauguma savo darbą nukėlė į nuotolį, bet nuo to darbo krūvio nesumažėjo. Jo padaugėjo ir terminai sprendimo prieimimui sutrumpėjo. Kokie dažniausiai kildavo žmonėms tie klausimai, jeigu kalbėtume apie gydymo įstaigas, apie jų norą arba reikalą, ne tik norą patekti į gydymo įstaigą pas specialistą? Iš ties klausimų buvo labai daug ir jie buvo įvairūs, galima suskirstyti į kelias grupės. Jeigu mes kalbame apie gydymo įstaigos administraciją, tai yra vadovybė, dauguma įstaigų, ypatingai privačių, keldavo klausimą, kada ir kokiom sąlygom galima būtų pradėti savo veiklą, nes vyriausybei paskelbus karantiną, tai yra kovo 14 dieną ir įsigalios nuo kovo 16, dauguma privačių gydymo įstaigų gana operatyviai pasiruošė, pasirūpino kaukiam, pasirūpino respiratoriais, pasirūpino halatais ir panašiai. Ir jie buvo pasiruošę teikti paslaugas, iš esmės, tarkime, kuriam buvo įvestas apribojimas. Kalbu ne tik apie odontologiją, bet ir apie šeimos mediciną ir kitas gydymo įstaigas specializuotas. Tyrimai taip pat nebuvo galimi. Visiškai teisingai. Ir dėl to iš vienos pusės buvo, kaip teigiama, buvo valdomas pacientų srautos, iš kitos pusės buvo apribota dalys mūsų medicinos. Ir šiuo klausimu galima labai daug diskutuoti, kadangi teisiškai pas mus pagal sveikatos sistemos įstatymą ir pagal sveikatos priežiūros įstaigų įstatymą tiek gydymo įstaigos, kurios yra įsteigtos privataus kapitalo, tiek gydymo įstaigos, kurios yra įsteigtos valstybės arba savivaldybės, tai yra viešojo kapitalo, jos iš esmės yra lygios tarpusavėje, nepriklausomai nuo jų akcininko arba dalininko, tai yra jos steigėjo. Tai kodėl buvo įvestas tam tikras ribojimas? Galima tik tai spėliot, čia žinot, gali būti nuo sąmokslo teorijų iki tam tikrų argumentų. Mes šiandien dienai matyti to klausimo, jeigu giliai analizės netlikinėsim, ko gero atsakymą ir neturėsime. Labai daug klausimų buvo iš specialistų. Ypatingai iš tų, kurie susidurdavo su pacientais, ateinančiais su pirminiais klinikiniais požymiais, rodančiais COVID-ą. Sutikime, iki šiol mes nebuvom susidūrę su tokia problema ir su šita liga. Niekas nežinojo, kaip tai, kas tai ir kodėl. Ir dauguma specialistų, kurie nebuvo aprūpinti kaukiam, apsauginiais halatais ir pirštiniam, skambindavo ir klausdavo. Ir tie skambučiai pateidavo ir, žinokit, ir 6 ryto, ir pusę 7 ryto, ir 11 vakaro. Pas mūsų skyrių atvyko toks pacientas, aš neturiu apsaugos priemonių individualių, ar aš turėčiau eiti ir ją aptarnauti. Nes iš vienos pusės, jeigu gydytojas neina pas pacientą, jam paslaugos neteikia, mes galim kalbėti apie tai, kad nebuvo teikiama būtinoji pagalba, nebus suteikta medicininė paslauga pacientui. Iš kitos pusės gydymo įstaiga kaip darbdavys privalėjo tokį gydytoją aprūpinti būtinosiom, sakykime, tai pagalbos priemonėm, tai yra jo individualiom apsaugos priemonėm, be kurių gydytojas neturėtų kaip ir teisės tokių paslaugų iš viso teikti. Mes žinom ne vieną atvejį, kai specialistai rizikuodami savo gyvybę ir sveikatą teikdavo tas paslaugas, kuo tai pasibaigdavo. Savizoliacija arba užsikrėtimu. Visiškai teisingai. Ir po to gerai, kad tai jeigu užsikrečia vienas specialistas, kuris po to savizoliuojasi, bet būdavo atveju, kai po to tekdavo visą priėmimo skyrių izoliuoti. Ir
tuos faktus, mes irgi žinom, ką tai reiškia, kad tam tikrų momentų tiesiog prieinamumas prie paslaugos jisai buvo labai stipriai apribotas. Kiek veikia, kiek svarbus buvo ministro iš pradžių sprendimas, paskui virtas rekomendacija, kad skirtingose ligoninėse dirbantys medikai gali dirbti ciklais. Kiek tas lėmė galimybę žmogaus patekti arba nepatekti pas reikalingą specialistą, nes jeigu kai kurios įstaigos liepdavo laikytis to ciklo, tai reiškia, kad vienoje ligoninėje dirbantys gydytojas tiesiog negalėdavo važiuoti teikti paslaugų į kitą ligoninę. Pradėkime mat nuo to, kad kiekvienas sprendimas, įskaitant ir Vovo, šitoje situacijoje turėjo būti pagristas ir motivuotas. Čia turbūt reikėtų mums paaiškinti, kad Vova tai yra ne rusiškas vardas, trumpinys, o valstybės operacijų vadovas. Tikrai taip, tikrai taip. Tai kiekvienas sprendimas, nepriklausomai ar jisai buvo atliekamas kaip operacijų vadovo ar kaip ministro, nes kaip ten bebūtų įsakymai, buvo išleidžiami ne tik tai operacijų vadovo, bet ir ministro statusų, turėjo būti pagristas ir motivuotas. Suderintas su kitais teisės aktais, įskaitant darbo kodeksą, konstituciją ir visus kitus. Kai mes kalbame apie darbo ciklais, nereikia pamiršti, kad medicininė bendruomenė labai aktyviai tai sureagavo. Vienas aktyviausių buvo Lietuvos medikų sąjūdis. Ir iš tiesų jų kreipimasis sujudino daugelį institucijų ir ta pati Teisingumo ministerija labai aiškiai išvadą davė dėl šito teisės akto, pasakydama, kad toks sprendimas galėjo būti priimtas tik tai Seimo, nes tai yra ribojama žmogaus teisės į darbą, teisė pasirinkti darbą. O jeigu tai yra rekomendacija, tai reiškia, kad jinai galima tik tai šalių susitarimų, darbdavio ir darbuotojų. Tai jeigu jūs esate įstaigos vadovė, aš esu jūsų gydytojas, mes galim susitarti, kad aš kažkur nevyksiu, bet jūs negalit man nurodyti, kad aš to nedaryčiau. Ir praktikoje iš tiesų nemaža dalis specialistų, kai rekomendacija jau buvo įgyjusi tokį statusą, nes prieš tai, kaip buvo teisės aktas, kai tapo rekomendacija, kreipdavosi ir klausdavo, mano administracija man draudžia teikti paslaugas kitur. Toks draudimas buvo nepagrįstas. Kas grėstų, nes ir dabar vienos įstaigos laikosi tos rekomendacijos dėl ciklų, dėl darbo ciklais, kitos ne. Ar būtų kokia nors atsakomybė vadovui įstaigos, kuris savo medikui leidžia dirbti ir kitoje ligoninėje, nes taip tiesiog geriau pacientams, jeigu jis nesulaiko tos ministro rekomendacijos? Reikėtų pradėti nuo to, kad mes negalime atsakyti vienareikšmiškai apie visas įstaigas. Prisiminkim, kad kiekviena įstaiga turi savo profilį. Yra specifinios paslaugos. Paimkime galbūt konkretesnius pavyzdžius. Jeigu tai yra šeimos klinika ir toje šeimos klinikoje dirba gydytojas ir jisai lygiai greičiai dirba karščiavimo ligoniniai, užtikrintos yra visos sąlygos, tikrinama, sakykime, įsivertinama, kad tikrai gydytojas neserga, jam leisti dirbti, tarkime, su pacientais arba netgi su vaikais, aš problemos nematyčiau vien tik tai iš epidemiologinės pusės ir iš teisinio užtikrintumo pusės. Bet jeigu gydytojas, kuris dirba karščiavimo ligoninėje, kartu dirba slaugos įstaigo, kur pacientai visi yra 65-70 plus, yra su, sakykime, onkologiniam ligom, imunosupresuoti, kuris silpnas yra imunitetas, aš atvirkščiai sakyčiau, tokios slaugos ligoninės įstaigos vadovo pareiga būtų tokį gydytoją atitinkamam laikui tada nušalinti nuo pareigų ir neleisti jiem dirbti pas save. Bet iš šeimos klinikos pusės vadovas, jeigu jisai leidžia dirbti kažkur kitur, tai problemos nėra. Tame Teisingumo ministerijos kanclerės pareigas einančios tarnautojos rašte, taip pat buvo užsiminta ir apie tai, kad galėjo būti nepagristai apribojamos ir žmonių teisės gauti paslaugą. Kaip Jūs manote, ar pasibaigus karantinui prie to klausimo bus grįžta, ar mes taip ir liksim tokiam, na, rūke turbūt, nes taip iki gal ir neaišku, nes Jūs, kaip minėjot, tokie dalykai turėtų būti priimami Seimo sprendimu, o ne vienasmeniškai. Prisiminkime patį vyriausybės nutarimą. Nes Seimo teisės departamentas gi buvo pateikę savo išvadą, kad iš tiesų tokio lygio sprendimo su tokiais apribojimais, kaip įvedė vyriausybė, galėjo priimti tik tai Seimas. Mes šioje situacijoje iš principo turim labai daug tokio, kaip jūs išsireiškėt, rūko, tokios miglos. Bet teisinės pasekmės gali kilti tik tai dviem atvejais. Arba tai turėtų
pradėta ta parlamentinė kontrolė jau paties Seimo, arba tada visuomenė, tai yra pacientai arba specialistų organizacijos dėl savo pažįstų teisių turėtų kreiptis tada ginti savo teisės teisme. Kaip žinia, mūsų visuomenė nėra tokia aktyvi savo teisių gynėja, nors medicinos srityje bylų Lietuvos istorijų pakankamai yra daug. Šiuo metu yra žmonių, kuriems reikalinga paslauga galės būti prieinama po kelių mėnesių. Tarkim, onkologiniai ligoniai, kurie buvo apriboti su savo galimybėm gauti reikalingą gydymą. Ar turit žinių, kad kas nors jau bandytų ieškoti galimybės ginti savo teisės per teismą? Šitos informacijos dėja neturiu. Tiek, kiek į mūsų kreipdavosi, sakykime, pacientų ir prašydavo suteikti konsultaciją, kokia tvarka tai vyksta, kai paaiškini visą mechanizmą, dauguma žmonių sako ilgai, per brangu, tiek jau to, tegul paliekam. Bet per visą laikotarpį, ypatingai jeigu mes kalbam apie slaugos sektorių, jeigu mes kalbam apie onkologiją, jeigu mes kalbame apie astmą ir loplą, buvo labai daug iš tiesų ir raštų į ministeriją, į kitas institucijas, su prašymu numatyti galimybę padaryti paslaugas labiau prieinamas, sušvelninti sąlygas, apsvarstyti kitus siūlymus ir taip toliau. Darbo buvo labai daug ir iš tiesų ir pacientų organizacijos tą darydavo, ir medikų bendruomenė, atskiros gydymo įstaigos, gydymo įstaigos asociacijos, pakankamai daug buvo įdirbę to klausimų daroma. Viešųjų pirkimų tarnyba antradienį paskelbė po savo atlikto tyrimo, kad kai kurios gydymo įstaigos vėlavo įsigyti apsaugos priemonės, kurios buvo reikalingos jų medikams, kad jie būtų saugus ir nepaverstų ligoninės židiniu, dėl to, kad buvo tikinami, jog rezervė tų priemonių užtenka ir jų pirkti nereikia. Ar čia gali būti pagrindas ir medikam, ir galbūt ligoninė užsikrėtusiam pacientam ginti savo teisės juridinėmis priemonėmis? Tikrai taip, bet šitoje vietoje reikėtų prisiminti mechanizmą, kurį mes šiuo metu turim. Kaip ten bebūtų, jeigu pacientas užsikrėtė gydymo įstaigoj, tai reiškia, kad įstaiga jam padarė žalą. Šiandien diena yra konkretus teisinis mechanizmas, į ką ir kaip tu turėtum kreiptis. Tai reiškia, kad tu kreipiesi iš esmės į valstybės administruojamą, tai yra valstybės ligonių kasos administruojamą fondą. Dauguma žmonių užduodavo klausimą, ar mes galim paduoti į teismo ministeriją. Bet ministerija yra administratorius. Jinai priema reguliacinius sprendimus, reguliuodama tam tikrą santykį. Tam, kad kelti ministerijos atsakomybės klausimą, tai turėtų būti visiškai kitoks mastas, kalbant būtent apie viešo administravimo sprendimų pagristumą. Bet tai tikrai tada jau neteisminis ginčas, kuriame vienoje pusėje stovėtų pacientas, o kitoje vietoje stovėtų ministerija. Šiandien dieną aš įsivaizduočiau, kad priemonių tikrai būtų ir dalis pacientų matyt ir imtųsi tų veiksmų, tačiau tai labiau bus susiję gal su arba nepriežiūra, arba nesuvalaikiu paslaugų teikimu. Nes jeigu nebūtų to modelio kaip dabar ir gydymo įstaiga turėtų padengti žalą savo lėšom, vėliau galėtų kilti klausimas, o kas turėtų atlyginti tai įstaigai žalą, kuri buvo atlyginta pacientui, jeigu ta įstaiga tą žalą padarė, vykdydama teisės akto reikalavimus. Iš kitos pusės, ką jūs ką tik paminėjot, įstaiga gaudavo informaciją, kad visko užtenka. Bet reikėtų tada turėti rašytinę tokią informaciją. Nes vien tik tai pasakymo žodžių, vėlgi, kas pasakė, kokiam aplinkybėm pasakė, ar buvo liudytų, ar nebuvo ir taip toliau. Kitaip tariant, iš to, ką jūs sakot, suprantu, kad parodyti vaizdo įrašą iš kokios nors spaudos konferencijos tikrai neužtektų. Aš dėkoju, tai buvo Andrej Rudanov, kuris yra medicinos ir farmacijos teisės ekspertas. Ir aš žinoma dėkoju visiems mūsų žiūrovams, kurie žiūri mūsų laidas. Ir taip pat labai dėkoju visiems tiems, kurie skiria pinigų Laisvės televizijai, kad mes galėtume kurti šią ir kitas laidas. Dėkui Jums ir iki.